Tęsiu toliau. Tai vienu žodžiu, aš perkuosi prie tos kasos. Na, jau atgavo vieną kartą. Nes savitarnos kasų mėgstu, nes ten yra produktinės. Ten mūsų kasos yra viena niekada neveikia. Ją galėtų pašalinti, tai niekada neveikia. Kita tokia spausta, kad ten eina praeit, aš didelis žmogus. Truputėlį yra praeit. Nu, ir aš laukiu gražos, ir kad yra talento, ir nenori pinigai, įsivaizduojat. Viena grupė išeina, didesnės laukiu. Ir tai tiesiai į mane su valymo mašina važiuoja, sako, pasitrauk. Kadangi rokų maksimai, kurie yra 18, tai yra labai didelė problema, tas pakabutės aptarnavimas. Kadangi kasininkės taip elgdavosi, tai čia vadinasi yra parduotuvės, va šitos politikos nėra maksimos. Nėra maksimos įmonės politika. Dėl to ir viešinu, nes gal maksimos vadovybė atkreips dėmesį, kas čia rūpose darosi. Nes šita parduotuvė praeitais metais sugebėjo minusą padaryti. Nes žmonės turi mašinas ir autobusas, važiuoja į miestą apsipirkti tą patį Akropolį, kuris daro didžiulį pliusą. Nes tenais niekas taip nesielgia, ten nu, nėra man niekas užvažiavęs ant kojos. Čia gal 10 ar 20 kartas, bet toksai žostkas jau vakar buvo. Prie kasų tą ranavo ir įsivaizduokit, aš laukiu 20, aš pasisuksiu. O gal koks kandžiulnikas ar ta pati valytoja rankytė? Capt, gal yra praktikos, juk jos mažai uždirba vargšės. Jinai kodėl išlaukia, kad tuo momentu, kai man lenda pinigai, jinai traukis. Aš nieko neįrodyčiau, aparatas parodytų, kad išlindo pinigai. Įsivaizduojat? Ir aš supratau, kad čia kažkas tokio netgi, jau iki tokio naglumo, kad gal nori pinigus mano pasiimti. Ir aš pasakiau, na jau ne. Ir jinai tada išdaužo mano šitą vežimą, vos ant manęs neužvažiuoja, labai piktai pravažiuoja ir dar nerėk. Žinot, jeigu įstaigoje vadovauja valytoja, tai tada direktoriaus lygis yra žemiau plintuso. Tai vakar šitą valytoją pademonstravo, kad jinai valdo šitą parduotuvę. Ir mergina už manęs irgi pasibaisėjo, sakė, jinai man prieš tai liepė pasitraukti. Tai visų pirma, jeigu čia mane kas nors girdi iš Maksimos, tai tokio apskritai aptarnavimas, tai apskritai niekur negali būti tokio bendravimo. Ir jeigu yra pažeminta kartelė, jeigu priimami žmonės neadekvatus, kažkokie tai ten, jeigu stengiamas priimti neadekvačius, neišsilavinusius, gal truputį trenktus, bet tie trenkti neišsilavinę irgi turėtų būti apmokyti. Prašau, atsiprašau ir per piko valandą direktorė pamokykite, jeigu jinai nesusigaudo, per piko valandą žmonės apsipirkinėja. Parduotuvė yra skirta apsipirkinėjimui. Valyti parduotuvę galima, kai srautas nuo žmonių. Tuo labiau nėra logiška valyti jiems tarp kojų, kur jie trepena, išėjęs tas srautas išsivaliai. Ir gerai kopsė pasakė, ko jie sako, tada verkia, kad pas jo žmonių neina. Nes nu, tu elementariai nori apsipirkinėti, kad tavo ant kojų nevažiuotų. Kitas momentas, jie kraunasi labai vėlai dieną. Šiaip tikrauti parduotuvę reikėtų anksti. Ir jie taip prikrauna, pavyzdžiui, gėrimų skyriui, kad ne tik nepravažiuosi su vežimu, bet praeiti nėra, kaip taip kreivai sustato dėžės. Ir tipo rodo, mes labai dirbam ir čia neikit. Įsivaizduojat? Tai taip mes gėrimus galim ten mineralinį limonatą kitoj parduotuvėje nusipirkti. Ir jeigu neadekvatus dirba, aišku, gali ir apstumdyti ir baisu eit, nu, bet man reikia, tai aš einu ir čiut nereikia atsiprašinėti, kad atsiprašau, kad atėjau apsipirkti, įsivaizduojat, ir va tokia politika padaryta šitai parduotuvėje. Tai, bet čia sakau, čia ne pirmas kartas, čia kiek valytojų dirbo, va šitaip valgdavosi, aš net apsaugos darbuotojų pasakiau, bet jisai sako, tai nieko čia tokio, čia dabar karantinas, čia mes labai valom, žinai, čia. Bet sakau, bet iš paskos eiti, sakau, aš per 5 ar 7 skyrius ėjau ir man visur jinai iš paskos ėjo. Ir vos nedaužėsi man į kojas. Tai vakar tas išpolis rodo, kad parduotuvės direktorė labiau kažkokiems, tai gal, čia gal konkurentams tarnauja, norėdamas žlugdyti parduotuvę, nes čia yra parduotuvės žlugdymo darbai. Jeigu tu taip elgsiesi, žmonės išbaidysi, jie neateis. Koks tikslas, kad žmonės neteitų, aš nelabai suprantu. Nebent mokama antra alga. O rūkiečiai, tai reikėtų tada palaikyti kitas parduotuvės, nežinau. Ai, ir tipo demonstruoja, tu čia neik į mano parduotuvę. O kodėl aš turiu neikti pas mus per dalykas vyro kortelį 10%? Šiaip 5. O kodėl mes turim neikti savo parduotuvę? Čia ne tavo parduotuvė.
Bet gal užtenka šitų cirkų? Čia kasininkė labai agresyvi. Arba kasininkės dar pastebėjau, žmonės apsipirkinėja savitarnoj, tik prisirenka daug žmonių, jos pabėga. Va, pavyzdžiui, viena tokia trumpais plaukučiais pabėgo užvakar ar vakar į vaistinę paplepėti. Ta pati politika, kad ko nori, ką yra, tęsiasi. Nes savitarnoje jos turi stovėti šalia ir ar žmogui ten nuolaida, ar dar kažkas tai, ar ten tos prekės kontroliuojamos. Ainai paima, žinokit, ir pabėga į vaistinę. Dar vienas metodas, kai prisirenka žmonių į savitarną, jos pradeda tvarkyti ir išnešioti šitas karzinkas. Išeina. Vienu žodžiu. Tai čia jos ne pačios sugalvojo, čia yra gamybiniam susirinkime, šitaip direktorė liepia, čia viskas aišku, čia ne pačios sugalvojo. Čia turėtų reaguoti iš tikrųjų šitos direktorės valdžia, nes čia tęsiasi, čia metų metais taip tęsiasi nuo tada, kai jinai čia dirba, tai tiek.